Keli žodžiai apie smegenis. Čia žmogaus smegenis, klasikinės, nei didelės, nei mažos. 1350 gramų. Tai planetos vidurkis. Šie smegenis priklausė laisvo elgesio damai, todėl jos geros, sveikos ir be skilių. Įmirė anksti nuo įvairaus pertekliaus. Tai štai, smegenų paviršyje pažymėti laukai. Tai yra svarbiausias žmogaus smegenų organizacijos principas. Tai smegenų žievėje su smegenų vagomis ir vingiais, kurie mėgsta piešti apsirūkę dizaineriai. Nes jie piešia neuroną taip, tarsi jis guli atskirai kažkokiame kosmose ir prie jo ateina kažkokie signalai. Bet galiu pasakyti, kad mikrono dydžio atstumų smegenų viduje nėra. Jie visi hidratuoti, žinoma, tai yra iš smegenų galima ištraukti skystį. Jos susitrauks 30%, bet neilgam. Operacijoms tai yra daroma. O šiaip tai štai tokia konstrukcija, kurios vidutinis svoris europiečių yra 1300-1400 gramų. Ir paviršyje šiais spalvotais paveikslėliais, na, žinoma, smegenys nėra tokios simpatiškos. Jos geltonai baltos, gana šlikščios išvaizdos, nuėmus dangalą. O šie spalvoti paveikslėliai reikalingi parodyti, kad smegenų paviršyje yra daugybė specifinių smegenų laukų, kurie atlieka visiškai konkrečias funkcijas – judėjimo, sensomatoriniai, asociaciniai, tikslaus rašymo koordinavimas, na, bet tai dabar nereikalinga, viską pirštais renka, regėjimo dalis, klausos zonos ir taip toliau ir panašiai. Yra tiksli lokalizacija. Iš karto įspėju, jog šių laukų ir polaukių dydžiai pas žmonės varijuoja. Skirtumas katastrofinis, tai yra gali siekti 40 kartų. Todėl, jeigu jūs negalite susitarti su mylimuoju ar mylimąja, tai ir nesistenkite. Ko nėra, to nėra. Jūs negalėsite rasti bendros kalbos dėl vienos paprastos priežasties. Jeigu mes nusileisime žingsneliu žemyn nuo išorinio smegenų modeliavimo į vidinį, tai pamatysime, jog viduje visa tai susidaro iš atskirų ląstelių ir tos ląstelės supakuotos iš tai tokius sluoksnius. Čia tos pačios žievės vagos ir vingiai, ir jų labai daug. Pas mus jų nuo 11 iki 19 milijardų, vien tik smegenų žievėje. Iš viso 150 milijardų. Kiekvienas neuronas disponuoja ryšiais, apie tai kalbėsime vėliau. O čia kaip tik smalsiesiems parodytas skirtumas. Pas vieną matote, koks yra 17 laukas. O 17 laukas yra pirminės regėjimo informacijos priėmimo centras. Todėl, kiek jūs neaiškintumėte žmogui su tokiu lauku, kad kompiuterio ekrane yra dar dvi ikonos, kurias galima atidaryti, bet jis jų dar savaitę nepamatys, o kitas ima iškart suprasti. Aš manau, kad jūs su visuo tuo esate susidūrę. Taip yra ne todėl, kad jis blogas ar tingus, bet pas vieną laukas gali būti 5 kartus didesnis nei pas kitą. Ir susitarti ar įrodyti nieko negalima. Vienas mato, kitas nemato. Tai dėja individualūs ypatumai. Ir jeigu leistis dar žemiau, tai pasirodys, kad pas mus, o šiuo atveju kiekvienas neuronas čia nudažytas sidabru, kiekvienas iš tūkstančio, o iš tiesų jie supakuoti taip glaudžiai, na kaip čia matyti, kad ten nėra jokių tarpų. Čia tiesiog vienas iš tūkstančių nudažytas, tiesiog tokia technologija. Kitai būtų juoda košė ir jūs nieko nepamatytumėt. Ir glijos ląstelės, tai yra metabolizmo atžvilgių, neuronai yra už barjero. Ir tai taip pat reikia suprasti, kad mūsų smegenis yra svetimkūnis. Ir kai jūsų imuninė sistema džiaugsmingai prisikas iki jūsų smegenų, jos bus atmestos kaip rakštis. Na, kaip ir galas. Tai yra organizmas, į tai žvelgia kaip į pakankamai kenksmingą reiškinį. Ką jūs pagal savo patirtį žinote? Tai štai, šie principai pas visus absoliučiai vienodi. Tiek pas kirminus, tarakonus, šeškus ir žmonės.